Sveiki gyvi. Šiandien va, turim nepriklausomą ekspertą, turim priklausomą ekspertą. Atvažiavom apžiūrėti savo to Delavaro čia, kur buvo naudoti produktai, sakykim, tokie biologiniai. Pasižiūrim dabar va čia va šitą. Šita technologinė va ta pirma ir va šita yra, čia jinai toksai kiliukas yra, tai čia yra naudota to biologinė preparata, čia yra kas vienas litras 10 hektarų. Va toksai, tokia norma, sakykim. Tai nežinau. Technologija purkšta, ne? Jo, tai galima iš tos geriau jiems, supranti, ten matai, tų pikšulių visokių yra biškiai. Įsiraunam, tik aišku, ne iš galų laukis einam toliau biškį kur nors. Įsiraukim. O čia, aš nežinau, dabar, pavyzdžiui, va šitas aukštesnės, kodėl jūs atsirado tų aukštesnių? Čia gali būti, kad kitos veislės. Nu, greičiausiai, bet kaip pagalvoji, tai atrodo, tas buvo, nebuvo labai, žinai, sakykim. O koks racelis čia yra? Ten buvo C2, buvo, tai čia C3 būtų dabar. Ne, nu jo, C3. Tai čia grinai kitos veislės. O dabar šitie va tokie geltoni, va, kas jie yra. Čia ar veislės kažkokie fiziologiniai savybės, nes aš mačiau pas Svajūną Asori, irgi va tokių daug turi. Pas Asori tai yra grinai fiziologiniai dalykai, o šičia dabar reikia vėl stebėti, kiek daug mes tokių turim. Ne, čia yra nemažai, bet tikėtina, kad čia irgi bus ta pati fiziologija. Nu, nes aš taip va, pavyzdžiui, Vokietijoje, kai buvau to, irgi žiūrėjau Asori grinai, aš už tai čia pamačiau pas Svajūną tą Asori, žiūriu, kad lygiai taip pat irgi va tokios geltonos spalvos yra. Arba čia kaip priemaiša gali būti kažkokie, nors aš Asori neauginu tokias veislės, bet jinai. O pas jūs laukuose visai nėra? Ne, mūsų ūkis neturi. Tai arba iš selekcininko, nu, ta prasme, kad iš daugintojo jau gali ateiti, sakykim, tas, bet nelabai tikiu. Tai dabar aš nežinau kokie. Šiemet yra, dar ką aš matau, sakykim, laukuose, kad labai didelis kiekis amarų yra ir tie amarai irgi daro tos, sakykim, tokius pernešimus virusinių ligų, tai gali būti, kad eina kažkoks tai dar ir virusėlis. Tai va, bet, nu, aš nemanau, kad iš jo padarys kažkokią labai didelę žalą. Nu va, dar ir trečio lapo yra gavus. Nu, jisai ir gavo ant trečio lapo, praktiškai jisai gavo. Trečias, ketvirtas, penktui buvo kaip sakoma, tas tik pradėjęs lyst vos buvo viršunikė. Taip. Tai tuo momentu gavo tą biologinį produktą. Jisai. Bet čia, nu, atsisako, čia reik dabar. Na, čia tai va, yra jau grybiniai, tai išlindė, bet papurškimo jau yra gerokai praėję. Nu, tai čia jau, sakau, tas nebuvo išlindęs laps, kaip purškė, biologinį. Dabar čia yra, dabar yra su cheminiu dabar nupuršta, nes per žydėjimą aš purškiau su Juventus, žinai, tai man jau. Aš nebegalėjau jau laukti, nes, matai. Tai arba purškit, arba ne. Nu, tai čia, kaip sakoma. Ne, baugu. Jisai ką, jisai neleis tik plist, o jisai jau tos dėmės įgina nudažyti. Ne. Jau ten, kur grybas yra, ten grybas yra. Tai va, matai, va, Delavaras, va, labai panašu, kaip ana, žiūrėjom Valhalą. Tai labai panašus, sakykime, iš to ūgė. Čia va, be reguliatoriaus yra. Jo. Visiškai. Sakykim. Gerai, tai gali su veislė taip tvarkytis ir neperspausti su visais tais papildomais dar cheminiais kažkomis. Tai va, tas ir yra toksai, sakau, toksai gaunasi, vis tiek, kaip sakom, papildomas išlaidus, kaip ten atrodo nedidelis visas dalykas, bet čia azoto gavęs irgi, skaityk, kažkur tai. Čia dabar bus didesnė. Nu, tai čia jau reikia ir įeiti šitą, nes čia į šitą reikia eiti. Ne, tai jūs sakėt, čia yra jau vienas litras. Tai čia bus Vienas litras, vienas hektaras. O čia? Šičia bus vienas. O čia kas yra? O čia vienas litras ant 10 hektarų. Aš ne taip supratau. Nu.
O čia yra vienas litras, vienas hektaras. Nu, tai taip į bom lygtai šnekėję. Taip, viskas gerai. Aš tik matot, kai jūs purškėt, aš kadangi nedalyvau, tai aš nežinau, kuris ir variantas. Aš tarp kitko irgi netalyvavau. Jeigu taip nudužės, aš ant stalo gulėjau. Aš ant stalo gulėjau tada tuo momentu. Gerai, gal labai toli nebėjom. Nu, gal iš vidurį neimt, nes, žinai, pažeistis bus. Va, aš supranti, va, ką noriu parodyti, va, žiūrėk, va. Nu, aišku, kiti sakys, kad čia, va, supranti, bet, va, boružėlė yra, tai vadinasi, jinai, šiaip jinai randa kažką tai. Jo. Jeigu jinai randa, vadinasi, amarų į. Maisto yra, reiškia. Nu. Bet aš vien tik tai dėl tų boružėlių nenoriu purkšti. Gal jį neteisingai sakau, dabar doktoras man tada. Aš bandžiau šiandien irgi pas jūs laukę filmuoti ir mačiau, kad yra tų gerų vabzdžių, kurie valgo jau lemus, vienu žodžiu, iš karto. Ir jie tupi taip gražiai pasiskirstę toje pačioje vietoje, kur lemų didesnis kiekis. Nu, matai, jau trečias lapas šiaip jau. Ja, dar pakankamai gerai laikas. Nu, lyginas su tuo. Tai va. Nu, čia aišku, koncentracija didesnė yra. Bet tuo trečias lapas veikesnis. Ja. Jau lyginant. O šitie? Čia tai gal lemo yra arba ledas, čia galėjo būti leduks pažeidė. Gavote kuršos ar ne? Jo, gavom. Jo, čia ledas, nes visai. Ne, nes yra ir matosi yra, žinai, ir tų varpų padaužytų. Bet yra eina daugiau viena septorija, sakyčiau. Nu. Nu, tai matomai silpnybė čia veislės. Bet taip ir nu, taip, būtent dokumotas stovė. O dabar eisim, kur iš vis nepurkšta? Jo, kur nepurkšta. Tada sekanti technologinė bus ta vadinama kontrolė. Nu va, matai, va, yra va, ledukų nudaužytos. Yra balta pusė varpas, sakykim. Nu, ten va, pamatysi, paėsim toliau į tą vendeliną, tai man vos nesulik pažasim. Čia dabar ta, kur, sakykim, yra aukštesnė, tai kaip ir su akotėliais kažkokiais mažiukais? Nu, aš visą laiką galvodavau, kad sakau, gal čia yra ta, žinai, likę, nes aš sėjau pirmiausia vendeliną. O paskui sėjau tą, nu aš lygtais išsivaliau tą sėjamąją, bet žinai, nu, bet tiek tai negalėjo būti čia. Čia jau yra, čia greičiausiai yra su kombainu, žinai. Arba laukia lygiai dabar lygiai vėliau, o nėra kraštai, sakykime, nu, tas vendelinas augščia. Ne. Tai čia greičiausiai tai bus, kur čia mačiau vabalėlis tupi tie. Nu, dabar iš čia bandyk parengti. Bet čia grinai, sako, va, čia yra tas toksai nuraudims to lapo, tai, sakykime, irgi. Čia tai lemo yra, tas va, kur galas yra. Jo, čia tai lemo yra. Tai jisai kaip lapo galą tą. Visai tiesiog eina, pasirenka savo, sakykim, kažkokią tai padėtį ir nu ten čiulti. Jo, paraudonavimu atkriu. Na tai čia. Tai čia ir ką mes ir kalbėjom, kad greičiausiai, kad čia visgi fiziologija eina. Nu, matai, bet čia tas ir tas lapas, bet čia va... O čia jau, vat, nu... Va šitą vadėmė. Matosi daugiau. Ja. Čia va tik grinai, kaip kad būtų, sakykim, popurškimo kažkoks, tai proteokonazolas koks nebuvo naudotas. Kas tas yra proteokonazolas? Proteokonazolas yra ta veiklioji medžiaga, sakykim, elatų sero, jinai yra... Nu, nėra to. Kas prieš tai buvo? Buvo, čia tik tai čia buvo terpalas buvo naudotas. Ne, šitai nenaudota, blin, tiesa, terpalas tai tik tai... Tai tada iš viso negali būti cheminiai pažeidimai.
Ne, čia kaip... Čia tik tai apatiniam, tai nuo incelo galėjo būti. Antras valapas, sakykime, nuo incelo galėjo būti. Neperėjus tikrai nuo incelo. O į viršų tai tikrai ne. Tai reiškia, eina daugiau į virusą arba fiziologiją. Nes čia ne ligos simptomai, čia nėra grybo. Nu, aš suprantu tą, aš irgi matau, kad čia jisai yra toksai, nu, matai, čia va ta spalva tokia kaip vaivorykštė, sakykime, bet nėra va tokių taškų tų vadinamų, va ši čia va grybiniai va tie. Nu, čia labai aiškiai, kur liga yra ant visų. Ir šiemet labai daug yra fiziologijos laukuose, daug. Matyt, tie metai leidžia irgi savo dar. Tą įtaką padaryti ir nėra, vat, sakykim, tokio, kad visas laukas vienodas. Yra labai daug tokių vat, pasimėčiusių tų vat, ir išlenda ir geltoni, ir rausvite lapai. Nu ką, dabar einam tada kur nors susidėti, kad... Paskint reikia dabar, tai va, galima ant... Dabar tik tai reikia atrimti, kur čia kas yra. Panašu, kad yra daugiausiai gavę. Paskutinis tas. Čia pagal ėmimą, man atrodo, čia mažesnio normane, ten kontrolė. Šitas jau yra kontrolė, tikrai. Ja. Šitas yra, kur ėmėm tą, kur nu, mažesnė norma, šiuo kur daugiausia. Ir pagal lapus, nu iš karto vatas ir matosi, kad nu... Čia panašiai visi dar netgi tretino viršaus lapai ir ne yra sveiki. Čia yra tik tai, vat, nu, du lapai. Stipresnio, realiai stipriausio augalo likęs, vienu žodžiu, pagrindinis. Tie, kur yra silpnesni, jau viskas nebelikė. Nu, du lapai pilnai ir vat, va, jau kur silpniausias augalas, jau irgi prasidėjęs, vienu žodžiu, to antro lapo grybo užviešėjimas. Na, o ši čia kontrolėje. Dar atrodytų, kad visai neblogai, bet jeigu žiūrėti varpos, ar ne, tai pasiėmėm silpnesnius augalus, ar ne? Nu, čia du bent jau, tai tikrai viens gal tas o yra. Kita gal tai stipresnė, šitas, va, sakykim, toksai stipriausias, ar ne? Nu, tai irgi jau, va, šito jau lapo nebėra. Antras jau irgi matosi su ryškiais grybiniais pažeidimais, bet jau ir ant šito lipo. Tuo tarpu, kur jau, sakykime, yra gavę tą biologinį produktą, ar ne, šitie iš viso beveik sveiki, reikia ieškoti dėmes, ar ne, o šičia va jau iš kitokių matos, tai reiškia, visgi didesnė norma, pranašesnė, tik tai dabar jau tą ekonominį efektyvumą reikia susiskaičiuoti. Jo, mes matom dėl to ir testuojamas, nes iš tikrųjų, tai dabar mes labiau žiūrim, tiek ir pas ūkius, bet tiek ir institutą, tai mes paėmę esam tą minimalią normą, vidutinę ir maksimalią, tai ten mes turim galimybę tikrint plačiau, pas Vytautą jau ir taip plačiai skaitau, kad čia patikrinom dvi normas, tai ūkiuose paprastai tik vieną šansą turi kažką pakeisti nuo įprastinės technologijos, bet plius dar, kad šie metai, nu, jie tikrai ligoms palankus yra, ūkininkam yra sunkiau. Kaip sakyt, reikia kantrybės daugiau šiais metais, bet ligoms plist ir tokiam produktam testuoti, tai geria metai. Tai nu ką pamatėm, kad kai yra ligų, tai ta mažiau, sakykim, koncentruota norma, jinai netokia efektyvija. Tai gerai, man tai gerai, man atsakymas geras yra. Aš tai tik, kaip sakyt, džiaugiu. Ūkininkam blogai, kad ligų yra, bet mums kuriant produktą gerai. Ja, šiemet tai... visai labai geri metai ir veisnėm atsirinkti viskam. Matysis tikrai, kur ligotas, tai ligotas. Tai dar, kad surišti, nes šiaip tos ligos gan susiriša ir su azotu, tai ši čia veikle... Čia visur vienodai yra... Tai plus minus kiek... Kažkur 130 yra veikle. Tai neipatingai intensyvų. Ne, aš... Ypač šitiem kraštam, mane gimta... Tai nėra čia... Ne, čia nėra intensyvų. Bet ką aš dabar, sakykim, žiūrėdama į augalus matau, tai galbūt būtų, sakykim, tikslingumas didesnis anksčiau naudoti. Nes, nu, jeigu žiūrint, va dabar, va, ar ne, sakykim, į stiebo apačią, tai nors ir, sakykim, augalas atrodo stiprus, ar ne, ir dar tie lapai pakankamai sveiki, apačiai jau atrodo, kad... Tai būtų tikslas bandyti nuo pirmą... Ankstyvesnį. Ta vieną, sadinkim. Kaip ta viena jau. Nu, vat, labai gerai.
Bet čia ir miltligės pas jums buvo atdavytas? Buvo, bet jis nugesino labai gražiai tą miltligę. Būtent ten, čia ne šitam laukė informerį buvo labai daug, buvo vėlyvos jos informerija, buvo mildygės ir tas labai gražiai, nu jisai parudavo tą, ne baltą paliko, o rusvą tokią kakavos atspalvę, tai vadinasi, kaip jis sustabdė, aš taip įsivaizduoju. Jo, jeigu kakavos atspalvis jau nebe baltą, reiškia, jis jau sustabdė. Kai tamsėja mildygė, reiškia, jis jau sustabdytų. Na, aišku, dar vienas požymis, kad neplinta toliau, ar ne? Nu, tai taip. Nu, toliau aukščiau, tai neužlipa niekur. Kol kas varpas tai nerodo dar, sakykim, dryžlygės to žaidimo ir taip toliau. Ten, sakykim, praeitam lūkė, kad matėm. Nu, ten veislį vėl, ana Valhalla, nu, nežinau, aš žiūrėsiu dabar, nes irgi atsirinkinėjo tas veislės, kurias ten naudosiu. Tai tas vendelina, tai, nu, jinai man kaip ir šiek tiek, biškį kaip ir nusivyliau, nu, aš tikėjaus, kai jinai, žinai, bus žemesnė. Dėl sveikumo nueisim dar prie to paties, nes ten irgi yra tas biologinis naudotas, tik tai mažoji norma ta naudota yra. Taip, dėl sveikumo aš nepasakyčiau, kai jinai baisiai sirgo, bet saugimo reguliatorių reikia dirbti jau sąžiningai, turi ten pirmą duotą, antrą duotą, kad ją sustabdyti, nes terpalo dėjau skaityk 0,9, atrodo. Dėjau ir praktiškai nelabai sureagavo. O pat šiaudas, sakykime, neprisimenat iš aprašymų, kaip jisai skaitosi, kad ar tvirtas, ar iš tų, sakykime, jau linkusių į grįvimą, nes kartais būna, žino, tos veislės, kad jos yra aukšta ūkės, bet jos nelinkė į grįvimą, nes kietas šiaudas. Nu, pamatysim, kai žiūrėsim, metu, aš kai čia, kai ravėjom tą lauką, vaikščiojom, karpėm tas varpas, supranti, tai ten dviejose vietose radau biškį pasivarčiusiu, negulinčiu, bet taip jau biškį pasivarčiusiu. O jau turėjot kažkokių tai tokių rimtesnių vėjų? Tai buvo čia biškį praėję tokie, bet kad, nu, čia daugiau liūtės tos praėję su ledais tokios gan stiprios. Bet tada dar nebuvo toks stiprus ūgis, žinai, kaip dabar. Ir masės dar nebuvo. Nu, masės tos daug nebuvo, žinai, nu, dabar varpagi sunkėdavo, pats yra, pats rizikingiausias dabar ir yra javam sugulimas tas toksai. Bet jūs tą tarpalą vietą taip biškį vėlokį ir naudojate? Jau, nu, faktiškai kaip ir, nu, dar kaip ir laiku dar nebuvo išlindęs, varpa nebuvo išlindus. Tik buvo vėliavinės laps buvo išlindęs, tada tą terpalą panaudojo, nu jis terpalas ir... Pirmą metą jau gana, tai... Ta vendelina pirmį metą, tas dėlovaras, tai pernai aš turėjau. Ne, aš atsimenu, irgi sirgau. Nu, su septorium jinai turi tą, aš tai Viginta, aš kiek supratau, tu ir radai informaciją, kad jinai... Yra jautresnė septorija. Nu, jau biškai daugiau negu pusė grūdo yra. Ir panašu, kad bus stambus grūdai, tai nu stebėsim žodžiu. Nu tai taip, nu to lietaus yra. Nu, maisto medžiagų nepasakysi, aš matai čia tą tokią technologiją naudoju vis, kad azotą atiduodu praktiškai vos ne iš karto. Didžiąją dalį atiduodu kaso, o po to ten papildomai salietros atidaviau. Čia, matai, yra tas, sakykime, šitos yra labiau iš pagrindinio, nu, šitą irgi iš pagrindinio, o šitą, va tik tai, sakykime, yra iš pagrindinio, sakykime. Čia dviejų jau nebus. Na, o šitos va yra šonės. Na, tai jau trijų. Na. Pildosi panašiai. Na, tai čia tas fungicidas gal labai tam didelis. Ne, jis skirtas yra, granai tik. Lygiai valdyto, jau kitų kažkokių naudų. Nebeįtakoja, ar ne? Nu, bet sveikas augalas, nu, realiai, jisai yra, kaip jisai naikina grybus aktyvius. Taip, čia jau, sakykime, jisai skirias nuo mūsų tų gaminamų, kur jau parduodamas produktus, tai jisai skirias to, kad tais atvejais mes auginam bakterijas ir jų koncentraciją, o šituo atveju mums jau bakterijų koncentracija ne kiek įdomi, ką jos išmetai terpi. Ir jos tą, pavadinkim, fungicidinę medžiagą, jos išmetai terpia. Ir mes tada ją atskiriam. At, kai padarėm tą vieną litrą ant vieno hektaro, tai mes tiesiog sukoncentravom jų išmestą veiklę medžiagą. O jinai žudo grybus. Nu, taip
Nu, nu, ūkiškai, nu, tai taip ir yra. Žinai, ūkininkui reikia ūkiškai sakyti. Tai va, ką mes dar pastebėjom, va, užsuksiu apie agroviziją, tai miežiuose, žieminiuose buvo panaudoti, sakykime, vienam iš variantų yra nenaudoti jokie fungicidai, tada bus fungicidas panaudotas, taip kaip reikia su cheminė priežiūra miežius prižiūrėti, ir kitam laukeliu bus mūsų biologinis naudotas. Tai pavyzdžiui, išpurškus fungicidą ir ten mes turėjom šiek tiek minusinių temperatūrų ir miežiai ten buvo per sprindį žemesnė. Dabar jau jie, kai ateisit, gal tiek neatkreipsit dėmesį, jie jau maždaug ūgių pasivyja, bet pavyzdžiui, biologinis jis neturėjo įtakos. Tai aš buvau biškį išsigandęs, kad galbūt ir veiksmingumo prasme nebus įtakos, nes labai buvo panašus aukštis kaip kontroliai, bet ligas jisai sulaikė puikiai. Tai agroviziją užsuksit, pamatysit kaip yra. Tiesiog įdomus faktas yra tai, kad fungicidas tenai įtakojo po to jo aukštį. Uh-huh. Bet būtent dėl to, kad aš manau, kad buvo minusiuko, minusinė temperatūra. Čia apie cheminį ar jūsų biologiją? Mūsų aukščių jokios įtakos neturėjo, tai vadinasi, jisai nestresuoja augalą. Nestresuoja. Gal dar trumpai nueikim pasižiūrėti iki to. Einam, man irgi. Ar jūs nematot, ar čia man vienai taip atrodo, tam vat gabaliukė nėra tų tokių išsišokusių? Yra, bet mažiau išsišokė. Na. Nu, jo, nu gali būti, žinai kaip yra, gali būti ana veislė, pavyzdžiui, aš taip fantazuoju, žinai, iš būrių, iš oro. Gali būti, kad jinai jautri, sakykim, tam terpalui, jinai suvienodina, sakykim, tas. Bet taip akivaizdžiai matosi, matai, kad skiriasi. Ryškiai, nu, nes čia yra tas pats dilovaras. Ir ta veislė, jinai ne tiek išsišoka dabar iš to. Na. Bet jis vis tiek, jis nėra tolygus, kai va taip žiūrėjo. Nu, kai grįnai palei viršų žiūri, jis matosi tik tai tie, kad kai žemesnės, tai žemesnės visos yra. Ama irgi, kai vaizdas, stipriai sureagavo į tarpalą. Nu, tai va, galima naudoti, sakykim, bet, nu, aš sakau, aš pernai, pavyzdžiui, nepurškiau ir nereikėjo. Joje, galim čia. Nu, ne, nu tai, jo, jeigu, bet ir taip, matai, jau aukštis iš karto, va, kol eini toliau. Nu, ir skaiti, ir matai, da, ką mes pastebėjom, supranti. Tai irgi yra tų pačių lapų, nu, tai čia tikriausiai vargu, ar kažkas su ligom. Ne, čia virusas, tikrai virusas. Ligos taip neina. Kas yra, matai, va šitai veisliai, ja, jeigu pažemintum, aš manau, kad biški šiek tiek va šitas va patemtum, sakykim, tas... Pavasarinius. Nu, šiek tiek patemtum, jau va, žiūrėk, va šičia va, matai, va tavo, tu kur sakėjai? Jo, matau, nu. Yra, bet jinai viršui? Jo, čia yra viršui. Nu. Bet reikia žiūrėti į apačią, nu, aš čia yra visai kitas augalas. Nu, tai dar vienas va. Nu, žiūrėti šaknim, nueit pasižiūrėti iki iš to pačio augalo šiaip eina. Nu, iš to pačio, tai čia bus paprasčiausiai jisai bus mutavęs. Paprasčiausiai bus mutavęs. O to dar mitligas nuvaliau. Buvo. Bet jinai ar balta? Ne, nu va, pavyzdžiui, kad vytų, tai va čia, matot? Nu. Aš jau mažiau. Nu, jinai, jos dar yra, bet jinai jau sunykus. Nu. Bet žinai, taip pat... Jau... Tai va, vadinasi, ja, ir čia, matai, va, lygiai taip pat, kaip žiūrėjom, toj, va, matai, du lapai yra sveiki, o ta tėvo, pavyzdžiui, nėra. Tai čia yra ta mažesnioji dozė. Štos nekulės pirmai metai? Ta, pirmi metai šita. O čia tai vabaliukai visokiai. Bet mes ten ne vieną užpilimą. Bet... Čia jo, ir ledai. Yra netgi, ypač kai kuriuose laukuose matosi, supranti, net lapai perplėšti. Ten, kur daugiau gavo ledų. Grinai, perplėštas iš ilgai laps. Va, čia va, žiūrėk, va. Va, matai jo, perplėštas. O čia va, jos daug daugiau matyti yra. Nes kitaip tiek nesuprantu, nes kažkas būtų ten kažkas yra žemės, ar ne? Nu, bet čia reik nepamiršti, kad yra brūžinama. Na. Dvi veislės.
Jo, įspūdingai atrodo. Bet tikrai ne, aš nepasakyčiau, kad jinai yra ligotesnė ar dar kas nors, nes irgi lygiai taip pat va viršutiniai lapai dar beveik visai sveiki. Nu, vienintelė, sakau, man, kas, va, matai, atmesta grūdų, kiek yra iš apačios. Jo, bet tai reiškia, kad jam netiko tos pavasarinės šalnos. Reiškia, jisai biškelį anksčiau pradėjo vegetuoti. Na. Jinai jo, gerokai anksčiau jinai pradėjo šitą atsigavo, pati viena iš pirmųjų atsigavo jinai. Jo. Bet tos šalnos, aišku, jie turėjo. Na, turbūt, jeigu yra ankstyvešnė veislė, tai tu siek kaip nori, bet jinai vis tiek atsigaudinės pavasarį. Nu, su tas to... gerokai, tai ten buvo 2, čia 3. Tai... Vienu. Matai, kaip, pavyzdžiui, kaip kiti, žinai, kad sako, jeigu būtum pažeminęs ją, atseit būtų žymiai mažiau atmetę, nes dabar daug energijos atidavė šiaudų masę auginti. Tai... daugiau yra vietos 1, 2, 3, 4, 5. Ai, tu mutavusi. Jo. Bet čia ir yra tie mutavę, yra, kurie, sakykim, matai, va, šoniniai ugliukai, jos praktiškai, nu, čia viens kits grūdas, va, kai va taip va brauki, jaučiasi. Taip, nėra grūdų, aš jau tą norėjau pasakyti, kad kiek aš žiūriu, nėra grūdų. Tai vadinasi, augalas jos jau atmeta. Jo, čia nėra visai grūdėlė. Kai tuo tarpu net va šita, va, sakykim, vėluojantį, jau yra pradėjus pildyti. Nu. Tai va, jis augalas pats atsirinko, kai jam nebeužtenka maisto ir jisai paprasčiausiai atmetinėja ir viskas jas. Taip išeitų. Nes jeigu žiūrėtų, sakykime, į tą stiebo pagrindą ar dar ką nors, tai čia tikrai negaliu sakyti, kad dėl kažkokių tai ligų ir taip toliau, nu, nėra čia taip jau. Nu, o taip, dėl to tvirtumo, tai sunku pasakyti, nu, sakau, čia, jeigu praeis kažkoks švalas didžiulis, gali būti... Nu, nėra labai liaunis stiebai. Nu. Nu, jie tokie atrodo ploni, bet čia reiktų per pjovus žiūrėti, žinai, per pjovus tą storumą to vamzdelio, sakykim. Bet čia mes iš akės, žinai, irgi nelabai nustatysim. Ne, nepamatysim. Tai va. Buvo rūgių tarp jų, žinai, tai karpėm tos rūgius. Citrinai reikia arba sodram. Ne, tie, tuose dėl dienose mačiau toksai aparatas, supranti, ravėjimui. Vat, nu, sakykim, nu, ten ne, gal ne javus rodo, žinai, ravėt, bet ten daugiau cukriniam runkeliam rodo. Žinai, balandos kaip išlindė, žinai, jos aukštas. Ir ten tokie ratukai, rateliai, nuo vien vietos rateliai ir tokie, rankelės tokias. Jisai sukasi hidrovariklis, iš lėto važiuoja. Nu, tas, kas aukščiau. Ne, ne, virš pasėlė važiuoja. Važiuoja, supranti, va taip va leidžia, tie, kur aukštį iškilė, tuos išrauna. Nu, viskas tie ratukai tokie. Įdomiai. Nu, toks įdomus variantas. Nu, ką, žinot, nu, žmonės vis tiek visokių, nu, tai tas buvo užakcentuota, žinai, tam ekologijai, žinai, labiau viskas į tą žalią kursą, žinai. Tai už tai net nebuvo nei vienos chemijos kompanijos. Buvo tiesa Adamos, bet ten mažutis labai stendukas, o daugiau nebuvo nei vienos chemijos kompanijos. Nes aš girdėjau atsiliepimą, kad chemijos kompanijų nebuvo. Nu, tai va, tai ta paroda tokia buvo labiau, žinai, tokia skirtavo veislėm įvairovės, nu, tų veislių, tai ten beprota. Aš ten pasiėmiau keletą katalogų, bet, žinai, jos vokiškos visos. Jo. Tai ten labai sunku, žinai, atrink kažką. Nors buvo, sakau, tavo asorija, žiūrėjau irgi. Irgi buvo parodyta. Jo. O kas jums, sakykime, iš tų mūsų jau, kur rinkoje yra tų selekcininkų iškliuvo? Ar matėt, ką nors tokio įspūdingo? Euforija buvo. Tokie, nu, gan nebjauri, nu, ką aš žinau. Taip, žinok, labai neužkliuvo, kad taip, tokio, žinai, aš tų, to, pavyzdžiui, dilovarų nepastebėjau niekur. Nes kadangi jinai, aš sakau, aš žinai, lyginu su savo, ką turiu, žinai. Taip. O ten tų pavadinimų daug, ten tu kažkokį topinį, ten jų, aš net prasivežiau varpą, bet kai jinai, kai dabar prie savo pridėtų, tai va šitą, net va šitą varpą gražesnį atrodo už ten tą jų gražėje. Nu, nežinau. Yra, čia ir pas jūsų spūdingų. Tik tai tie, kad va, matosi, sakykim, tikrai va, šito va, bent jau veislė, man daugiau matosi va, šitų va, Nu, supranti, jinai labai daug rūmyjusi. Ten buvo rūdienį jau 7 stiebus davę, žinai, šonės. Ir tokie, žinai, jau gan stiprius tos šonės. Ir da, vadinasi, pavasarį kažkiek jinai davė papildomai. Tai va, tas atrodo, nu, aš bijo, žinai, sakau, neduosiu cikucelio, žinai, tipo sulaikysiu, nu, ta prasme, tą krūmyjimąsi neskatinsiu.
Nu, bet pasirodo vis tiek, matai. Gal jai reikia tada daryti tą tokį tą, nu, tą pirmąjį, sakykim, reguliavimą, pasirinkti kažkokią tai priemonę, kuri neveikia, sakykim, cheminių pagrindų, kad ir tą pačią vat floronę. Paimti ir persipuršti tada ankstyvam tarpsnėje 0,3. Nu, galbūt, nežinau, čia turi eksperimentuoti, kitaip nieko. Jo, čia bandymus grinai reikia atlikinėti. Vienai pa kitaip supranti, kaip ir ukrainiečiai su jais, kaip šnekėjau, žinai, kai kažkaip aš užklausiau, žinai, sakau, kodėl jūs tokius aukštus kviečius, pas jūs va tokie va standartiškai visi kviečiai pas jūs. Nu, pas jūs gal, žinai, nėra tokių labai tų stichinių tokių krušų ar dako nors, kad jie netrumpint, sako, kam žemint, sako, viena, kad mums reikia organikos, nu, tam prasme, kad padengti tas ražieną, supranti, antra, kaip ir sakai, supranti, tas užaugina, supranti, ir jisai turi daugiau tos masės į tą grūdą. Nu, nes realiai tai stiebas akumuliuoja tos maisto medžiagos. Nu. Jo. Tai va, toks pastebėjimas, o čia, nežinau, sakau, tos va, tai man nelabai patinka, kad tos, aišku, čia bus tų smulkių grūdelių tarp tų. Bet jie gal bunkerį net nepapaus. Šitie taip papaus, va šitie, va, sakykime, va. Jie tik tai tiek, kad vėlyvesni, va, matai. Va, toks, va, skaityk grūdelis. Va, skaityk, va, iš apačios, va, nėra, iš viršos nėra. Nu, skaityk, va, šitie, va, čia realiai, matai, tuos, va, didžiuosis ir užmėgs tik tai viršos. Jau, nes, va, šičia, tai jau panašu, kad, nu, tik tai geriausia atveju vienas. Bet pusė, dar, va, sakykime, mato, ten buvo jau pilnai pusė, o čia yra toksai kaip trečdaliukas grūdo. Tai gali būt, kad nedaug iš tų vertelių ir prikris. Na. Reiškas tada įkvojo savo jėgas pavasarį, va gaila, kad jisai įkvojo. Gal būtų daugiau va šičia užsikrovę. Tai va, vienai pa kitaip jį, manau, kad reikia reguliuoti šiek tiek. O kas liečia ligas, jinai, nu, nėra tokia labai, kad būtų ligota, sakykim. Tos miltligės, tai šiaip va čia vidury, tai žiūriu, yra buvę, matai va. Jo, bet kaip jau, va, Vidintas Sengar sakė, tai tikriausiai reik bandyti dabar kitam sezoną turėti variantą, kur šiek tiek anksčiau panaudojau. O jūs nenori dar, sakykime, irgi turėti tokį įragį, sakykime, tam tikri mikroelementai, kurie irgi padeda dar su ligom, gal, sakykime, daryti kokius dublius kartu su mikroelementais, irgi sveikas dalykas. Ta. Negali, nu, čia vat vieną iš idėjų, tai ta prasme, vat, kiekvieni metai jie parodo, kur ką reik pakeist, patobulint, tai. O aš manau, sakau, bandysim tada vieną žiūrėti ankstyvesnį tą purškimą. Kviečiu vieną, kaip mano kultūrą auginu, tai, nu, užėjau vieną laiką ir eina į visą lauką. Ten, jeigu jie, pavyzdžiui, yra kelių rūšio, ne, vieni vienom ligom atspari, kiti kitom, taip. Tokia teorija yra, kad taip neplinta liga į lauką. Tokia čia logika yra, kad parinkti skirtingas. No. Bet iš kitos pusės irgi kaip su reguliavimu ir kaip su visais kitais darbais. Žinok, kas liečia jos, tu žiūrėk, vadovo pasėjai, sakykim, kultūra, sakykim, tokia savo avižą su žirniu arba da su kažko pasėjai. Juk jų brandai irgi nėra vienoda. Jo, bet jos, supranti, vieną kitą patempė tos kultūros. Taip, kad ir kviečių, kai aš su kuo esu šnekėjęs, supranti, kas taip naudoja šitą technologiją, tai aiškina, kad tipo, jos patempė vieną kitą. Jos, nu, ta prasme, vieną biškį pavėlyvėjo, kitą pankstyvėjo, jos praktiškai subręsta vis tiek kartu. Ten, kas liečia ligų kontrolę, tai ten vėlgi, aš nežinau, tai sakau, esmė būtų ta teisingiausia, sakykime, ir būtų, kad, sakykime, nu, veislės ne taip, kad bilė tik tai, nu, kaip sakoma, ką turėjau, tą sumaišiau, bet jas reikėtų tendencingai atrinkti, žinai. Pagalvoti, nu. Prieš darant vienu žodžiu jau tą miksą. Aš aplamai už tai renkuos tas veislės, irgi ieškau, supranti, informacijos šiek tiek apie tas veislės, nu, kurios tiktų būtent va tam, sakykime, minimaliam dirbimui, sakykime, tokiam visiškai minimaliam. Nes aš etanus, pavyzdžiui, atsisakiau, nes etano pas manęs visiškai, jinai. Chemizuota mūkė. Nu, jinai, kur žemė dirbama, ten, jinai mėgsta dirbtą žemę, pūrė, jinai ten labai gražiai duoda, derlių gerą duoda. Ir pas manęs aš ten 9 tonas išspaudžiu, bet jinai labai serga, aš be protas nesusitvarkau tada tokioj va savo nedirbtoj žemėj. Reiks sveikesnės. Nu, tai aš ieškau tokios biškį, kuri mažiau serga.
Jo. Turi. Bet orientuojate, sakykime, klases, kad, sakykime, būtų pirmos, antros ten? Ne, aš einu į antrą klasę ir viskas. Antro užtenka. Užtenka. Taip į savo pajamą susiplanuoju, kad būtų antros klasės užtektų. Taip. Nu, nes taip realiai, jeigu auginėtų, sakykime, kokybę, reiškia, turi didelį kiekį azoto dėti ir vėl tada kur ekologija, ar ne? Nu, tai va, tas įgaunasi, čia niekur nuo to nepabėgsi. Nu jo. Pupas irgi va, jau, matai, žydėti pradėjo, jau žiūri irgi amaro. Daug yra, jo. Nu, nu pas manęs nėra. Daug. Vakar bent vaikščiai jau nebuvo, čia va žiūri, va juoduoja visas. Visas juoduoja. Ir iš tikrųjų gauni iš ūkininkų nusiskundimų, kad darant su paprastais periatrodiais nelabai tie amarai reaguoja. Tai reiškia, kad jau yra kažkoks ir atsparumas. Gavę atsparumą, aišku. Jo, tik tai, nu kaip va, čia va gražiai matosi. Žiūrėk. Ganas iš baružėlės. Nu, tai taip. Nu, nes jau maisto yra. Yra maisto. Toj pervilo kvietų kviečiųjų pupą. Nu tai čia taip ir yra. Pas manęs nakvoja, supranti. O ši čia atvaro pavalgyti. Nes aš nepurškiu insekticizais, tai jom reikia kažkur pasislėpti. Čia jau visai kaip pasisigraitojus. Čia jau pažeista visą viršūnę. Čia Matėjukui reikia jau sakyti, kad lėktų purkšti. Tai kągi, ačiū labai ir nepriklausomim ekspertam. Nu, ačiū už pastebėjimas. Jo, sėkmės tam artėjančiam derliui. Žiūrėsim, kas čia. Kas gausis. Gerai, iki pasimatymo.